Miegokite kaip niekad ramiai ir patogiai. Dormeo Renew Eukaliptus 7 zonų čiužinukas suteiks ypatingą komforto jausmą ir atramą visam kūnui. Visos 7 čiužinuko zonos sukurtos išskirtinai kiekvienai žmogaus kūno sričiai. Paslaptis slypi memory medžiagoje ir įvairaus reljefo zonose, kurios tobulai prisitaiko prie kūno, suteikia puikią atramą bei malonę nesvarumo būseną. Kas porą savaičių atvažiuoja paviešėti mūsų tėvai. Jie visą dieną intensyviai būna su vaikais žaidžia ir tada vakarais mes tėvam pailsėti užleidžiam savo lovą, o patys miegam ant sofos. Didžiausia problema sofos tie tokie sujungimai. Tiesiog nuo tų sujungimų būdavo labai nepatogu miegoti, nes laužia nugarą, paskirti skauda šiek tiek, šiaip kietoka. Todėl mums prireikia čiužinuko. Didžiausias privalumas to dormėjo čiužinuko, kad jisai gali susilankstyti lengvai, susisukti, pasidėti kažkur spintą ir reikalui esant jį galima greitai ištraukti ir patogiai paguldyti svečius. Įprasti čiužinukai skatina prakaitavimą, kas kuria nehigienišką miego aplinką. O 7 zonų čiužinukas turi reljefinį paviršių, kuris sudaro papildomus oro kanalus. Taip užtikrinama dar geresnė oro cirkuliacija ir šilumos paskirstimas. Beje, pažiūrėkite, judesiai neperdodami verčiantis nuo vieno šono ant kito. Sumažinkite vartimasi ir blaškimasi lovoje. Dormeo 7 zonų čiužinukas yra universalus. Pakieskite jį ant senos sofos ar per kieto čiužinio ir ilsėkitės daug patogiau. Pasirūpinkite ir svečių komfortu. Puikiai pravers kelionėse. Net bendrabučio lovos su 7 zonų čiužinuku akimirksniu tampa patogesnės. Tik dabar, pirkdami Renew Eukaliptus 7 zonų čiužinuką, kartu gausite ir ergonomišką pagalvę iš memory medžiagos. Įsitikinkite, kad Dormeo Renew Eukaliptus 7 zonų čiužinukas tai nuostabus pirkinys. Skambinkite jau dabar, užsisakykite internetu arba apsilankykite mūsų parduotuvėse.